Sveiki, kaip smutkelis, čia atsiremiau prie pakelės kryžiaus, kuris datuojamas 1933 metais. Kaip čia filmuoti? Turbūt jisai buvo statytas ant Rokų kryžkelės, nes ką tik įvyko įvykis, nu, nenustebino, bet ir operatyvumo nebuvo, nes žmonės matyt šitaip elgtis dar neatidirbė, nors aišku tobulėja. Durų neužrėmė, bet už tai, kad atėjau 2022 metų balandžio 15, 9.15 į paskirtą konsultaciją, susimokėjusi visus mokesčius iš viso ir vėluojantį PSD, ir dabartinį PSD, 101 euras yra labai dideli pinigai. Dviem žmonėm, ypač kai visos kainos pakilo 50% ir 100. Ir gydytoja Vaida Bučienė, kuri yra viešas asmo, nes jinai vykdo neprivačias, aš ne pas ją namo atėjau, tai nėra privatus sektorius, tai yra valstybinės, konstitucinės mano teisės pažeidimas, nes žmonės turi teisę į nemokamą gydymą. Tiesa, nemokama su išimtim, reikia pirmą susimokėti, paskui jau eini į nemokamą gydymą. Gyvenu aš už miesto ribų, Kauno rajono savivaldybėje ir artimiausia poliklinika yra Rokų ambulatorija, centrinė poliklinika, Šančių poliklinika. Tai visų pirma, jinai negalėjo nurodyti jokio juridinio pagrindo ir jinai nurodė, jog juridinis pagrindas, tai raštas, kurį man atsiuntė Kauno miesto poliklinika, kad man ateityje nebus teikiamos jokios medicinos paslaugos. Aš pasiskambinau į sveikatos apsaugos ministeriją ir Eglė Tamošiūnienė iš antikorupcijos skyriaus pasakė, kad čia visiškos yra nesąmonės. Nors aš kalbėjau garsiai ir Eglė Tamošiūnienė leidau per garsę kalbį, kas neretai teisės pažeidėjams nukirta truputį sparnelius. Šį kartą teisės pažeidėjams sparnelių nenukirto, Vaida Bučienė, nors ir tyliai, bet girdėjosi, kad skambinėjasi kažkur. Buvo suplanuota provokacija. Už tai, kad užėjau savo paskirtų laiko, aš turiu ir talonėlį, ir aš įdėsiu į asmeninį blogą. Turiu ir talonėlį atspausdintą Šančių poliklinikos. Ir žinutę SMS turiu, kad jums paskirtas vizitas pas Vaidą Bučienį. Jinai pareiškė ir aš tau užfiksavau. Ir dar kartą, fiksuoti teisės pažeidimą, kad vėliau įrodytumėte, visi turite teisę, jeigu žmogus daro teisės pažeidimą. Nes jūs vėliau neįrodysite, kad jis taip sakė, kad jisai nesuteikė jums paslaugų. Aš pasiskambinau į sveikatos apsaugos ministeriją, už nesuteiktas paslaugas yra nekokybiškai suteikta paslauga, yra akreditacijos tarnyba pradės tyrimą. Tiesa, reikės nueiti kelią, parašyti skundą į Kauno miesto polikliniką, kuri aišku atsimušinės, kad jinai jau man nurodė, kad jinai atsisako man Lietuvos pilietį teikti konstitucijoje numatytas paslaugas dėl Ambrazaitytės, kur iš viso tegu paaiškina, kas jai nutiko. Ar ten liga, ar ten savižudybė, ar ten kažkas užmuš, kas ten atsitiko, kur ta gydytoja dingo, kodėl tokia tyla, kodėl man rašė tiesiog youtuberiai, kad jinai mirė, bet jokios informacijos nėra, kad jinai mirė, tiesiog informacija, kad jai licencija yra panaikinta. Bet kad baigėsi Aurelijos Ambrazaitytės karjerą, ministerijoje irgi sureagavo, kad įdėti nahališką elgesį gydytojo į YouTube nėra joks teisės pažeidimas. Kad kaip tik jie ministerija skatina kuo daugiau viešinti. Aš perpasakoju dabar pokalbį. Aš jo neįrašinėjau, nes aš įrašinėjau tik tada, kai prieš mane daromi teisės pažeidimai. Tai man 2022 metais šitą polikliniką Rokų ambulatorijėlę atvaikščiau nuo 2008, kai persirašiau, nes per sudėtinga darėsi važinėti Vilnių, kur buvo mano poliklinika. Nes dar mane ir skundinėjo, čia viena darbovietė, tai vargšė gydytoja Vilniui, buvo terrorizuojama. Galiausiai čia pasitarim, čia persirašiau, gydytoja Juškienė nebedirba. Tiesiog tas raštas, kai jie siuntė, suprantat, aš paskui ir padariau video. Tai jeigu įsižeidė, galėjo man atsiųsti mano namų adresų pretenziją, aš jokios pretenzijos negavau, YouTube'as negavo pretenzijos. Aš papasakojau, kad tokie įvykiai, kur pastoviai, man aiškinama, kad aš turiu kažkur išeiti. Pasižiūrėkit mano YouTube'ą, paskutinis įvykis, kai aš laimėjau 7 vietą turnyre ir man buvo atsisakyta su
teikti mano prizą ir buvo liepta išeiti, be palto, be nieko. Tai tokie įvykiai kartojasi ir juos užfiksavus, sudėjus į krūvą, labai smagu darosi pasižiūrėti. Arba trigubo autobuso vairuotojas, kuris rūkė man į veidą, o jeigu man nepatinka, nu, faktiškai davė pasakyti, kad galiu išeiti. Prasme, eik piškom. Ten žymėk tris, pasakiau, kad tris bilietus galiu pažymėti, jam vis tiek netiko, yra vaizdo įrašas, kur taip elgiasi. Sveikatos apsaugos ministerija, kai paskambinau po to, kai Vaida Bučienė paspaudė apsaugos mygtuką, reiškia, jinai pasijuto puolama, nes aš atėjau per savo konsultacijos laiką. Pasikartosiu, dar yra atspausdintas lapelis ir yra SMS žinutė. Ir aš užfiksavau, kad jinai man sako, kad aš iš jos esu išrašyta, kas yra melas, nes Šančių poliklinikoje patvirtino ir va, rašytiniai įrodymai yra, kad tai melas ir dabar tai yra užfiksuota. Ir apsigynimai būtina tokius teisės pažeidimus viešinti. Teisės pažeidimo viešinimas demokratinėje visuomenėje nėra pažeidimas. Yra pažeidimas daryti teisės pažeidimus, drausti nukentėjusiam asmeniui, fiksuoti teisės pažeidimus ir dar grasinti prieš jį jėgos struktūromis. Va čia yra režimo požymiai. Bet aš ministerijai paaiškinau, kai pasakė, kad poliklinika priklauso Kauno miesto savivaldybei ir čia yra problema. Tačiau gydytojų licencijos priklauso iš tikrųjų sveikatos apsaugos ministerijai ir čia nėra problemos. Ir vienas iš licencijos atimimo pagrindų yra labai grubus elgesys su pacientais, nes aš grubiai nesielgiau, aš elgiausi gražiai. Pirmą pabandžiau išsiaiškinti toj būdelį, paskui pabandžiau išsiaiškinti, ar jie teisusi ministeriją. Ir nors jie girdėjo mano pokalbį, nes ganėtinai garsiai kalbėjau ir su garsiakalbiu, jie vis tiek nenutraukė savo neteisėtos veikos ir man iškvietė apsaugą, nes aš atėjau. Tai kiek mes kartu esam tokį pažeidimą padarę, atėję paskirtų laikų į konsultaciją ir jeigu kiekvieną kartą kviestų apsaugą, tai nežinau, tai mes su baladoti vaikščiotume. Tai tiek, tai prašau dalintis ir prašau komentaruose pasakoti istorijas ir gal bendrom jėgom tada prieš šitą huntą kovosime, nes aš susimokėjusi dvigubą mokestį jau sukrapštėme iš šios mėnesio algos. Pusę metų negalima buvo gauti algos, jau mano vienas PSD vėlavo. Iš vien dėl to nejau niekur kreiptis, nes ir atkentėjau ir dabar dūstu su vienu plaučiu, nes sausį pasigavau infekciją. Ir nuo akies, ir gali būti čia vėl tas kažkoks taip pneumokokas, būna akysė ir stafilokokas, ir pneumokokas plaučių gali sėdėti, rašo mokslinė literatūra, ir iki šiol yra sunku, ir reiškiasi, ir manęs nepaprašė išeiti, mane informavo, kad jinai nėra mano gydytoja, ir aš norėjau, kad jinai daugiau papasakotų, kokiu būdu jinai nėra. Nes jinai yra. Tada jinai pasakė labai gerai, kad mane filmuoja. Tai aš ne jos virtuvė. Jinai gyvena laukuose už manęs. Aš ne pas ją į virtuvę atėjau. Aš tiesiog ne iš karto filmavau. Man toj informacijos būdeliai pasakė, kad manęs nepriims. Ir aš po to išsitraukiau, kad man pakartotų, nes mes žmonės dalykus ir pamirštame iš tikrųjų. Ir dabar, vat, kai rašyt skundą, kaip kitaip įrodyti. Kaip tu įrodysi, kad tavęs nepriėmė, kaip klinikose, kai aš buvau su pūliu galvoj, parašė, kad aš pasišalinau, nors aš 4,5 valandos laukiu priėmimo ir kai priėmė, atsisakė parašyti antibiotiką ir pasakė, kad man spjaustis galvą, aš pjau sakė. Ir po to melagingai įrašė Kauno klinikos, kad aš pasišalinau. Mane paliko mirti. Tai aš jeigu ten būčiau užsifilmavusi, kaip jie man šneka nesąmonės, kad plan išpjausti sakė, ne vienas dabar nebedirbtų, bet mano jau telefonas buvo nulūžęs. Jau nebeveikė. Bet žmonės koridoriu juokėsi, kai man sakė, kad man išpjausti sakė dėl pūlio, nežino 21 amžiuje, kad antibiotikai yra išrasti, kad jie leidžiami tiesiai į apsesto, kaip ten vadinasi, į pūlinio, atsiprašau, šokolado valgiau, į pūlinio vietą yra leidžiama. Intraveniniai yra antibiotikai. Man intraveniniai nebuvo skirti, geriamieji nebuvo skirti. Aš užėjau po 2 dienų į šitą pačią polikliniką. Man Kerbelienė irgi skambinėjosi kažkur, paskui po laiko parašė. Aš jau geriau, kaip čia, neteisėtai turbūt gautus. Neteisėtai gelbėjau savo gyvybę, jau geriau ir paprašiau tokius pačius parašyti, kad galėčiau atsiskaityti toj vietoj, kur gavau. Tai ne tokius pačius parašė specialiai.
kad tie žmonės, kurie mane išgelbėjo, turėtų problemų. Tai tuos ne tuos pačius irgi nusipirkau. O parašė dantistė. Nuo pūlio akyje, nes jinai nusijuokė, sako, tai kuo čia skiriasi pūlis čia ir pūlis čia. Jis sako, taigi matosi, kad čia pūlis. Tai va, tai va, tiesa. Ir ką aš ministerijai pasakiau, sakau, savivaldybė nieko netirs, nes Kauno miesto meras turi labai didelių problemų, jo administracijos direktorius suimtas, o jo mieste yra miesto centre prekiaujame narkotikais. Ir aš esu vienas iš pranešėjų ir cigaretėm dar prekiaujama. Ir dėl to niekas nebus daroma. Nes čia Kaune ir Vilniuje čia niekas nekovoja su narkotikais ir cigaretėm. Čia gero tono dalykas yra nepranešti nieko, bet... Bet galiausiai gaunasi, kad sausio mėnesį išniro prieš mane policija ir mane pradėjo kaltinti, kad aš prekiauju narkotikais. Prasme, kad aš sėdžiu prie stalo, kur yra prekiaujama, kur paliekami. Nu, man tai buvo viskas nauja. Aš gavau šoką ir aš prieš kelias dienas iš tiesų parašiau laišką į Interpolą, nes aš jau nebeapsikenčiau. Aš laiškė Interpolui paminėjau šitus narkotikus, nes tai rodo, kad labai stipri mafija veikia. Ir kad policija, jeigu nieko nedaro, tai reiškia, mafija tebeveikia. Ir Interpolas turi Lietuvoje įsikišnęs, Lietuvos policija nesugeba susitvarkyti. Tai aš esu privatus asmo ir aš Bučienei savęs filmuoti neleidau. Bet jinai išsitraukė... Gal jinai neatsimena, gal atminties kokie truko, bet aš jai neleidau filmuoti manęs. Aš esu privatus asmuo ir aš atėjau į savo konsultaciją ir jinai negalėjo manęs filmuoti. Tai yra mano asmens duomenų pažeidimas, mano duomenų apie sveikatą pažeidimas. Jis neturi teisės, kaip ir Ambrazaitytė neturėjo teisės įrašinėti mūsų konsultacijos ir paskui teikti neapibrieštam asmenų ratui. Nes tai yra asmens duomenis ir žmogus pats sprendžia, ar jisai viešina ar neviešina, o savo konsultaciją žmogus įrašinėti gali, nes jisai gali turėti sveikatos sutrikimą kaip atminties sutrikimą, gali neatsiminti, ką jam gydytojas sakė, nes jie dabar išrašų nebeduoda, daug ko gali nebeatsiminti ir visi žmonės gali save, tu gali įrašinėti, o jeigu tave pradeda įžeidinėti, įžeidinėjimas, šmeižimas ir teisės nusižengimas, tu iš karto automatiškai gindamasis gali įrašinėti, o jei pasikėsino tavo sveikatą gyvybę, iššaukė jėgos struktūras, tai tu turi viešinti, kad visuomenė sužinotų. Taip veikia demokratinė visuomenė. Ir nereikia čia gazinti. Ir nuo kada ėjimas į sveikatos įstaigą yra įžengiau koją į kabinetą, jinai pati sugalvojo, kad jinai nebėra mano gydyto, tai jinai turi ieškoti. Jis, jeigu nenori būti mano gydytoja, jinai turi tada išeiti iš Kauno miesto poliklinikos, kaip aš suprantu, nes nėra tokių, ministerijai paaiškino, nėra tokios teisės, kad gydytojas pats renkasi pacientus. Tai jinai turi išeiti kitur. Arba iš gydytojų išeiti, jeigu jai nepatinka. Bet ne mane varinėti, nes tai yra žmogus susimoka PSD ar jo darbovietė sumoka, tai yra valstybinis reguliavimas, nesvarbu, kad čia priklauso savivaldybei, bet savivaldybė irgi yra valstybė. Čia ne privatus sektorius.